Jonas. Numeris 22 Andrius Jonkus, numeris 24 Domantas Šemerka ir numeris 47 Laurynas Greičiūnas. Dėmesio vaikinai, pirmoji stovėsime veidu į teisėjus. Dėkoju, kairėn. Dėkoju, nugarą. Dėkoju, kairėn. Dėkoju, veidu. Dėmesio vaikinai, dvigubas bicepsas iš priekio. Dėkoju, krūtinė, nugaros raumenis iš priekio. Dėkoju, bicepsas iš šono. Dėkoju, nugarą į teisėjus, dvigubas bicepsas blauzda. Dėkoju, nugaros platėjai raumenis blauzda. Dėkoju, veidu į teisėjus. Tricepsas iš šono, prašau. Dėkoju, pilvo presas šlaunis. Ir HPU, patyriau vieningiausia, prašau. Dėkojame. Ačiū vaikinai, atsikvėpkit, mes pranešime, kas šių varžybų absoliutus nugalėtojas. Dar mes norėtume prie jūsų priimti šešis geriausius klubus ir važiuojame. Šešta vieta, sporto klubas Helijas. Sporto klubo Helijas atstovo, prašom į sceną. Penkta vieta, sporto klubas Pozityv Gym. Sporto klubo Pozityv Gym atstovą. Ketvirta vieta, Šiaurės Gymas. Trečia vieta, Intero Gym. Antra vieta, sporto klubas Reliefas. Ir pirma vieta, 137 balai, sporto klubas Kaunas, Minotauras, Šarūnas Raižys, jė! Ačiū visiems už kantrybę ir objektyviausias teisėjas. Ir šių varžybų objektyviausias teisėjas Redas Pociūnas, teisėjas numeris 2, prašau. Na ką, dar kartelį, ačiū visiems. Iki pasimatymas sekančiuose startuose, su jumis buvau aš, auksinis, platininis, kultūrizmo balsas, Mistris Amberis. Iki!